Tai įdomus klausimas, jeigu atviro kodo programos yra tokios geros, kodėl apie jas beveik niekas neužsimena aukštosiose mokyklose. Na, užsimena yra Red Hat akademija, pavyzdžiui, bet jeigu kalbant taip vaizdžiai, tai valdiškos įstaigos yra labai smarkiai prisirišusios prie Microsoft'o Adobe Autodesk'o. Trys didžiosios mūsų kompanijos, kurios čiulpia valdiškus pinigus, labai paprastai tariant. Bet yra tam vienas sprendimo būdas, tai yra perėti prie atviro kodo programų, bet vėlgi, sakau, tada man sulaukiu klausimą, sako, Aivarai, jeigu jos tokios geros, tai kodėl jos nėra reklamuojamos? Tai yra keletas priežasčių. Pirma, atviro kodo programos paprastai neturi labai didelių biudžetų reklamai. Jos paprastai sklinda reklama lūpos iš lūpų. Tai yra, jūs pamatėte šitą video, aš jums rekomenduoju kokią programą, pavyzdžiui, Gimbą. Gimpas dar vieną nemokamą Photoshop alternatyvą. Jeigu krita nepatinka, šiaip esu rašęs Linux grupė, jeigu kam labai įdomu, galite prisijungti, kad krita tuo vardu Gimpo saulėlydis. Nes labai daug žmonių pereina iš Gimpo į krita, nes krita panašesnė į Photoshopą. Krita turi mažiau filtrų negu Gimpas. Gimpas turi galę filtrų, bet ne visi jie veikia arba jie labai reikalauja galingos geležies. Tada antras dalykas, tai turiu Linux grupėje filmą, kurį irgi prisegsiu nuorodą apačiu, tai galite rasti, tai vadinasi jisai kaip Europos Sąjunga tapo Microsoft'o programinės įrangos kolonija. Ten pasakoja, kaip visokiais susitarimais, visokiais sąžygiais būdais Microsoft'as įgyjo tokią galę, kokią turi dabar. Visą savo galingumą, kaip uzurpavo valdiškas įstaigas, valdiškus pinigus, kaip infiltravosi tarp visokių valdiškų įstaigų darbuotojų ir panašiai. Ir taip nutiko, kad Microsoft'as įgijo žiauriai didelę galę ir pradėjo nusodinti. Trečias dalykas. Extend, neatsimenu kaip angliškai jau, žodžiu, apkabink, išplėsk, nužudyk, taktika, bet embrace, extend, expand, aš va atsiminu, tai, kad komercinės programos superkinėja įvairius startuolius atviro kodo ir juos tiesiog sužlugdo, kad nebūtų konkurencijų, kadangi ekonomiškai įrodyta, ekonomiškai, pabrėžiu, kad ekonomiškai, ne moksliškai, ne, bet ekonomiškai rodyti, kad kai kurie atviro kodo projektai savo konkurentus išrinko sistemę per 5-10 metų, kažkur tai plius minus. Nu, iki 10 metų trunka, kad stumtų išrinko savo komercinius konkurentus. Tai pažiūrėkim. Vėl CIA, jeigu tokia girdėjot, atviro kodo video playeris, kuris praktiškai jau yra atsisiųstas daugiau negu 5 milijardus kartų. Beveik, galima sakyti, daugiau negu pusė gyventojų pasaulio. Tada 7-Zip'ą, turbūt irgi visi girdėjote. Tai čia tokie va pavyzdžiai. Daugiau pavyzdžių. Linux'ai dominuoja serveriuose, pavyzdžiui, arba dominuoja superkompiuteriuose. Paprastai, sakau, truko iki 10 metų, kol atviro kodo konkurentai įstumė savo komercinius konkurentus iš rinkos visiškai. Nes kam pirkt kažkokį tai have ten, ek, kažkokius ten kodekus pardavinėjai atskirai Microsoft'as savo parduotuvėj, jeigu tu gali instaliuoti nemokamą VLC ir tau visai groja viską. 360 vaizdo įrašus, visokius flakus, vavus ir taip toliau, viską, ką tai gali įsivaizduoti. O jeigu negroja, gros ateity, jeigu koks nežinomas formatas ir panašiai. Tai tikiuosi, kad atsakiau į tą klausimą, Aivarai, kodėl atviro kodo programos nėra tokios žinomos. Jeigu neatsakiau, tai galit komentaruose paprašyti patikslinimo. Jeigu jums buvo įdomu tai, ką aš tieku, tai prenumeruokit šitą kanalą. Facebook'e paspauskit like ant MB informacinių technologijų paslaugų bendrovės Facebook'o puslapio
ir parašykite elektroninį paštą, nu, elektroninį laišką nurodytų paštu. O mes susitiksime kitose vaizdo įrašuose.